Labą dieną. Labą dieną. Patikrinama veikia mikrofonai. Ačiū visiems, kas atvykote. Iš tikrųjų, loginė pranešėjai kažkiek pranešimai konkuruoja tarpusavy. Tai kad jūsų tiek daug čia susirinko kartu šiandien, tai reiškia, kad mes bent jau į kaulus nuo kitų pranešėjų kol kas negavom. Pasižiūrėsim, kas bus pranešimų pabaigoje. Tai ačiū labai visiems pasirinkti mūsų pranešimą. Prasme, dar neaišku, ar negavom į kaulus, nes skaičius po to suskaičiuosim, kas ką, kiek buvo, bet jeigu ir gavo, tai ne taip smarkiai, nesausim. Turim valandą laiko. Pačiai pradžiai trumpai apie mus. Tai be to, kad rašom tinklaraštį Common Sense LT, kurį galbūt jūs irgi esate skaitę, tai patys esam apribojimų teorijos konsultantai, darom diegimus distribucijos, prekybos, gamybos įmonėse, stengiamės siekime pagerinti jų pelningumą. Dar vieną dalyką, ką galima paminėti, iš tikrųjų buvom planavom galbūt prezentuotis anglų kalba, bet dėja nepavyko užtikrinti, kad būtų įrašinėjama ir filmuojamas pranešimas, nes tą galimybę iššokti į tarptautinius vandenis nepasinaudosime, kadangi tie, kurie, manau, kad vis tiek dauguma jūsų suprantat angliškai, tai nebus problemų, kad čia ir angliškai. Can we have a little bit louder, because we have the noise from there. Ačiū. Mindaugai. Taip. Arčiau. Arčiau, gerai. Ja. Stengiuosi nepraryti šito daiktą. Turiu klausimą. Gal kas nors turit problemų su anglų kalba, nes mūsų skaidrės bus angliškai parašytos. Kas neskaitot angliškai? Pakelkite ranką. Užkalis neskaito? Kas neskaito? Nes aš turėjau sakantį klausimą, kad jeigu neskaitot angliškai, ką jūs veikite apskritai interneto konferencijai? Taip? Jeigu anglų kalbos nemokė ir kažką nori nuveikti internete, tai yra nesuderinami dalykai. Tai galbūt, aš matau, vis dar srautas ir eina, bet yra gera lietuvių liaudies patarlė apie traukinį, tai galbūt pradedam ir pasižiūrėsim. Iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėsim, šiandien daugiau kalbėsim apie IT informacijos technologijas versle. Jeigu pasižiūrėtume į įvairius tinklalapius, IT gamintojų, tiekėjų, tai pamatytume, kad į tinklalapius į mus žvelgia daugybė besišypsančių. Jeigu naršytume, matytume, kad visi džiaugiasi, visi yra laimingi, šypsenos yra didžiulės ir tai yra tiesiog nuostabus dalykas, nes IT. Taip, kaip mes šnekame apie IT, tai yra fanas, pramogos, labai laimingi žmonės, jaunimas, kažkas tokio labai cool, visas gyvenimas tai yra kaip šokiai naktiniam klube. Taip? Bet iš tikrųjų pažiūrėkime šiek tiek giliau į pačią technologiją, kiek ten joje yra to fano ir iš kur tas fanas ateina. Šiandien ir rytoj konferencijos metu iš tikrųjų šitie buzzwordai, šitie žodžiai bus daugybę kartų vartojami. Tačiau klausimas, ar iš tikrųjų tai yra taip jau gražu ir faina, kaip galėtume atrodyti iš pirmo. Mes šiandien daugiau apie tai. Dažniausiai, kai mus pasikviečia šnekėti apie technologijas, kartais kai kurios IT kompanijos padaro tokią klaidą, pasikviečia mus, kad mes pristatytumėm efektyvumo požiūrį apie kaip technologijos yra reikalingos, reiškia, efektyvumui didinti, pasikviečia, kad pristatytumėm jų klientam potencialiem, po to daugiau nebekviečia. Tai mes šiandien pristatinėjame ir loginę, iškart galiu atsiprašyti, jeigu kam nors sugadinsime šventę. Jeigu tikėsim statistiniais rodikliais, tai antrą kartą mes loginėjom tikrai su jumis nebepasimatysim. Arčiau laikyk mikrofoną. Aš turėjau pasakyti, kad jeigu tikėsim statistiniais rodikliais, tai antrą kartą loginę mes nebepasimatysim. Jeigu remsimės praeitim ir darysime prognozes, taip? Taigi nepaisant visų tų daugybės gražių dalykų, lankstumas, duomenų pasiekiamumas, greitis ir panašiai, kurios technologijos labai smarkiai pakeitė per pastarosius 100 metų ir 200 metų. Vienas dalykas versle iš tikrųjų nepasikeitė. Jeigu pažiūrėsim, valdybos, tas vadinamas boardroomas, 12 metais 1900 ir 12 metais 2012
iš vienos pusės labai smarkiai pasikeitė, bet kažkas per visus tuos kelišimtus metų versle nepasikeitė. Gal kas nors gali spėti, kas per visą tą laiką versle nepasikeitė? Pelno siekimas. Kieno siekimas? Pelno. Pelno? Žinot, aš niekada nesiekiau pelno savo versle. Taip, kodėl? Nes iš tikrųjų jūs beveik pataikėte, bet tai yra ne apie pelną. Efektyvumo didinimas. Ne. Kokia esmė verslo? Žmonės? Sprendimą. Koks bus? Pinigai. Na, nebūtinai dolė. Aš žinot, aš žmogus neišdidus, galiu paimti ir eurus. Taip, iš tikrųjų, verslo tikslas ir esmė nepasikeitė per daug metų. Ir jos labai gerai įvardino Jerry Maguire'as ar Tomas Cruzas filme Jerry Maguire. Koks esminis verslo tikslas? Paėmant pinigai, taip? Aš kažkada pas vieną garsų Lietuvos verslininką, kai pradėjau karjerą, jis mane mokė, sakė, versle yra tik 2 klausimai. Pirmas, kiek pardavai, o antras, kur babkės. Iš tikrųjų, verslas, ar mes šnekėtumėm, ką Ilja Lausas minėjo, kad Lietuvoje visi siekia pelno, Amerikoje daugiau yra vertės didinimas, taip? Bet vis tiek vienaip ar kitaip tas pats pelnas, ta pati vertė ar kiti dalykai eina per pinigus. Iš tikrųjų, žmonės yra svarbu, patenkinti klientai yra svarbu, daugelis dalykų yra svarbu, bet tai yra būtinos sąlygos pasiekti esminiam verslo tikslui, uždirbti pinigus. Taigi, mitai yra ne tik IT srityje, versle yra daugybė mitų, keletas iš jų matot skaidriai. Pavyzdžiui, vienas iš mitų gamybų yra, kad resursas negali pastovėti. Na, žinot, yra daugybė renginių, tai yra siekima, kad kiekvienas iš jų dirbtų maksimaliai. Bet puikiai suprantam, kad, reiškia, nėra prasmės didinti našumą to įrenginio, kuris nėra pats silpniausias arba nuo kurio nepriklauso sistemos pralaidumų. Taip, įsivaizduokit, dabar visi klauso šitos pranešimus, o kofeino ar Vero Coffee, reiškia, darbuotojas kavinukiai dabar prastovi, neefektyvu, tai ką jisai turi daryti, taip? Kavą virti. Taip, kavą virti, žodžiu, imituoti aktyvią veiklą. Daugelis vadovų ir darbuotojų suprato, kad tai neturi jokios prasmės. Yra priekyje dar vietų. Prašau, nebijokit. Brangiau nekainuos už tai, kad į pirmą eilę atsisėdo, taip? Tai vienas iš tų, reiškia, mitų yra kad prastovintis resursas yra blogai. Ne visada. Gaisrininkai, kuo jie labiau stovi ir mažiau darbo turi, tuo visiems geriau. Antras įsitikinimas, kuo pigiau nusipirksi, tuo daugiau uždirbsi. Koks yra populiariausias brandas Lietuvoje? Žinot? Koks? Ne. Populiariausias brandas Lietuvoje yra nuolaida. Antras pagal populiarumą yra akcija. Po to visi kiti. Pasižiūrėkit, niekur tiek daug nėra šitų. Visi reklamuoja tą brandą. Maxima reklamuoja tą brandą, Tele2 reklamuoja tą brandą ir daugelis rėmėjų šitos konferencijos reklamuoja tą brandą. Bet ar visada iš tikrųjų nupirkęs pigiai uždirbsi daugiau? Tam, kad uždirbtum, visų pirma, turi parduoti tai, ką nusipirkai. Ir taip toliau yra daugybė mitų versle, jie yra vienaip ar kitaip paneigti, tačiau šiandien mes turim galimybę paanalizuoti mitus, kurie yra susijęs su informacinė technologija, su jų panaudojimu versle. Taigi, nepaisant to, kad ir man pačiam ir nėra patinka technologijos, tai yra puikus, fainas, nuostabus dalykas, bet mes kai kalbam apie jų panaudojimą versle, mes neturim pamiršti, koks yra verslo tikslas. Beje, čia ta frazė tai ne Steve'o Jobso, bet tiesiog, iš tikrųjų, jisai sugebėdavo parduoti technologijas kaip kažką, labai nuostabų dalyką. Wow! Bet pasižiūrėkime iš tikrųjų, koks esminis dalykas yra versle. Svarbiausias dalykas yra wow. Aišku, tie, kurie parduoda wow technologijas, jie uždirba. Bet tie, kurie perka, ar jie gauna tą naudą.
Taigi šiandien mūsų darbuotojai tokie 5 mitai, inovacijos neša naudą, antras, kad multitaskingas didina produktyvumą, trečias, kad verslo informacija turi būti konfidenciali, sekantis, kad technologijos taupo mūsų laiką ir pinigus ir paskutinis yra, kad žmonės priešinasi pokyčiai. Dažniausiai tai diegiamas kokios technologijos yra sudarytos su pasipriešinimu. Taip, tai mes šitos mitus išėlės ir perėsime. Tiesiog klausimas, gal kažkas, taip sakant, manot, kad tai iškart manot, kad tai yra netiesa įvardinti ir tokių mitų pastoviai kartojimų negirdėjai. Visi susidurėt, kad tai yra daugelį atvejų, tai yra kažkas pakankamai švento, nekvestionuoja. Jeigu mes sakom, kad inovacijos duoda naudą, jeigu duoda naudą, reiškia, turi būti didelė paklausa, daugelis inovacijų ateina iš startupinių kompanijų. Tai kodėl toks nuostabus dalykas, duodantis tokias nuostabus naudą kaip inovacijos, vis dėlto yra nesėkmingas? Statistikos nėra, kad tokios detaliai paskaičiuotos, bet yra įsitikinimas paremtas karčia patirtimi investuotojų, kad apie 90% startupų miršta. Technologijų. Inovacinių startupų miršta. O jeigu visi dirba su inovacijom, jeigu inovacijos duoda naudą, tai kodėl jie miršta? Nes kažkas čia yra netvarkos. Tačiau pasižiūrėkime, kada inovacija, technologinė inovacija iš tikrųjų gali duoti naudą. Bet kokia technologija, bet kokia inovacija gali duoti naudą tada ir tik tada, kai tai pašalina kažkokį apribojimą arba limitavimą. Bet būtent šitoje vietoje labai svarbu tas žodžių junginys tada ir tik tada. Jeigu technologija kažką gero padaro, bet tas geras padarytas nėra susijęs su tuo, kas buvo blogai ir ribojo organizaciją iš esmės, tai ta technologija tokia naudos neduoda. Taigi, pažiūrėkim, kodėl daugybė inovacijų yra, nenaudingus. Ir dabar mes norėtume, kad jūs, jeigu galite, tie, kas turit, naudojat tušinukus, užsirašykite tušinukais. Tie, kas naudojate kitas technologijas su laptopais ar dar kažko, tiesiog savo užsirašykit kažkokią inovaciją, kurią norėtumėt paanalizuoti, pasižiūrėti, ar jinai davė jums naudą ar ne. Mes perėsim per kitą inovaciją, pateiksim pavyzdį, bet jeigu jūs būsite užsirašę savo, tai jums bus tiesiog lengviau analizuoti savo inovaciją. Taip? Taigi, paimsim ir padarysim paprastą dalyką, perėsim per pavyzdį cloud computing, debesų kompiuterija, taip? Debesis apie tai, ką šiandien daug kalbama ir rytoj konferencijos metu. Tai mes perėsim kaip svogūną palukštensim, eisim per tam tikrą procesą, pažiūrėtume vis tik tai, kokią vertę gali suteikti debesų kompiuterija. Taigi pirmas klausimas, ieškant atsakymą, kaip gauti vertę iš technologijų, yra, kokia yra mano, ar tos mūsų naujos technologijos jėga. Kur yra esminis technologijos privalumas? Ką šita technologija daro N kartų geriau negu gyvenimas kitos technologijos. Iš vienos pusės, kai šneki su inovatoriumi ir klausi, tai kur tavo inovacijos privalumas, žinot, pas jį nėra problemų pasakoti, kokia tai yra nuostabi technologinė inovacija. Taip, tiesiog po kokių 6 valandų jį reikia sustabdyti ir sakyti, gerai, bet tu man pasakyk esminį privalumą 2-3 sakiniais. Čia ir iškyla problema. Taigi, koks esminis yra debesų kompiuterijos privalumas? Taigi, matom, kad visų pirma, tai duomenys gali būti vedami bet kuriam pasaulio taške ir gali būti gaunami duomenys bet kuriam pasaulio taške. Taip? Kitas dalykas yra, kad greitis iš principo yra šviesos greitis. Taip? Duomenys vaikšto čia ir dabar. Taip? Nereikia kaupti, kažkur siųsti. Taip? Ir trečias dalykas yra, kad priklausomai nuo to, kiek yra įvesties taškų, arba kiek vartotojų yra, kiek jungiasi ir panašiai, nuo to duomenų apdorojimo greitis nesikeičia. Gali būti 100 vartotojų, gali būti 1000, galbūt net 1 milijonas vartotojų ir nuo to duomenys apskaitomi taip pat sparčiai, lyg tai būtų vienas ar du vartotojai. Čia mūsų manymų yra, kad debesų technologijos pati jėga. Bet ar tai reiškia, kad šitie privalumai
tikrai garantuoja, kad debesų kompiuterija yra iš tikrųjų labai naudingas dalykas. Kitas klausimas, kai mes įsivardėm, kokia yra jėga, reikia mums atsakyti, tai kokį barjerą, dabar esantį barjerą, ta technologija sumažina arba eliminuoja, taip? Išsprendžia. Kokią problemą išsprendžia? Iš tikrųjų, esminė problema, su kuria susidurdavo ir daugelis iš jūsų net tiesiog to barjero galbūt net nesusimastydavo, bet debesų kompiuterija pašalina barjerą. Pirmą dalyką, kad mes turime partijuoti informaciją. Tai yra informacija įvedama, apdorojama partijomis, o ne pastoviai turima online ir gyvai. Antras svarbus dalykas, ko anksčiau neturėdavom, neturėdami debesų kompiuterijos, labai tas partijavimas tam sąlygodavo tai, kad sprendimai dažniausiai priimami remiantis lokaliai informaciją ir lokaliai. Tačiau to negana. Visada reikia pasižiūrėti, kokios egzistuoja dabar taisyklės, kurios leido mums išgyventi prie esamo apribojimo. Nes kaip ten bebūtų, koks apribojimas bebūtų, koks barjeras bebūtų, mes gyvename, mes klestim vienaip ar kitaip. Tai reiškia, mes susikūrėme vienokias ar kitokias taisyklės, kaip išgyventi prie vienokių ar kitokių apribojimų. Ir tos taisyklės pakankamai dažnai yra net nerašytos. Pavyzdžiui, prieš 100 metų, jeigu žmogus susirasdavo darbą už 30-40 km nuo namų, ką tai reikšdavo? Taip, taisyklė buvo labai paprasta. Jisai turi persikelt gyventi kitur. Nes prieš 100 metų kasdien važinėti 40 km buvo per tolimas atstumas. Kas iš jūsų dabar važinėti į darbą apie 40-50 km? Vienas, du. Aš, pavyzdžiui, pažįstu keli žmonės, kurie iš Kauno kasdien į Vilnių važinėja ir atgal. Ir tai nebėra problema. Taip? Bet egzistuoja kažkokios taisyklės. Taigi pažiūrėkime, kokios taisyklės buvo ir yra dabar tam, kad išgyventi tas apribojimus. Tai pirmiausia, visos ataskaitos, daugelis ataskaitos, gal ne visos, ir sprendimai priimami tam tikrais intervalais. Praėjo kažkiek laiko, susirinkom informaciją, priėmėm sprendimą. Praėjo kažkiek laiko, susirinkom informaciją, priėmėm sprendimą. Nes ir reportingą ataskaitas mes irgi įpratę partijuoti. Tai yra darytis tam tikrais intervalas. Mėnesio ataskaitą. Padarėm 3 mėnesio ataskaitas, turim ką? Ketvirčio ataskaitą. Truputį pataisėm 2-4 pusmečio ataskaitą. Bet juk šiais laikais duomenys mesgi buvom sutarę, kad nevis leidžia iš principo duomenys įvesti bet kada ir turėti informaciją apie tavo statusą bet kada. Tačiau nepaisant to, egzistuojančios taisyklės verčia mus ir toliau dirbti, partijuojant informaciją ir atitinkamai pagrindinės sprendimus irgi kartą per mėnesį, kartą per ketvirtį ir panašiai. Taigi, ką reikia pakeisti, kad gautume naudą iš naujos technologijos? Tai šiuo atveju gali klausti. Šnekant apie kompiuterinę technologiją, pirmas dalykas, kodėl mes analizuojame ir priimam kažkokius korekcinius sprendimus kartą per mėnesį. Įsivaizduokite, jeigu paimti analogiją vairavime, tai lygiai taip pat. Mes nusistatėm savo planą mėnesį į priekį, taip? 2 kilometram į priekį su vairavimu, taip? Ir viskas, ir toliau važiuojam aklai, Ponda važiuosim tos 2 kilometrus. Bet informaciją mes dabar jau galim turėti pastoviai. Ir tas mėnesinis, ketvirtinis mūsų planas praėjus kažkiek laiko, tas planavimo horizontas tampa trumpesnis. Per vieną IT, konferenciją pristatinėjo vienos didelės IT kompanijos finansų direktorius, pasakojo, kaip cloudas yra nuostabu. Ir jisai sako, kur didžiausias privalumas, 2 dienom pasibaigus mėnesiui, pardavėjai suveda viso mėnesio informaciją ir aš už tai labai greitai turiu mėnesinę ataskaitą. Sako, pavyzdžiui, mes, jeigu duomenys yra apie spalio mėnesio rezultatą, aš jau lapkričio 3 turiu duomenys. Gerai klausiau, kokius duomenys tu turi
lapkričio 20 dieną, spalio mėnesį, o lapkričio 25 dieną, to paties spalio mėnesį. Nes intervalas yra, kaip Neris sako, važiuoja ir tu matai kažkokią tik tai ribotą laiką, o jeigu ribotą atstumą. Nes jeigu mes vairuojam, mes visada turim kažkokį intervalą ir jeigu mes pajudam, tas intervalas pajudam. Mes pajudam, mes matom toliau taip, tiek, kiek matom mūsų akis. Ir debesų kompiuterija tą iš tikrųjų leidžia mums daryti. Bet debesų kompiuterija sulaužė tą apribojimą. Mes galime matyti pastoviai, bet mes nematom. Kodėl? Tiesiog nepakeitėm taisyklių. Todėl bet kokia technologija gali duoti naudą, jeigu mes ne tik tai sulaužysim apribojimą, bet ir pakeisim taisyklės. Todėl, kai yra nauja technologija, inovacija, visada turim pasižiūrėti, kokios turi būti tas technologijos inovacijos funkcionalumas ir kaip jinai turi veikti, taip, kad užtikrinti naujų taisyklių palaikymą. Ir dabar įsivaizduokim, kad yra daugybė įvesties taškų, yra daugybė informacijos ir jinai labai greitai sukasi. Iš principo tai reiškia, kad kompanija yra skaidri, super skaidri. Ir klausimas kyla taip pat ir vadovybei, ar jie yra pasirengę tokiam skaidrumui. Ar jie yra pasirengę pakeisti savo taisyklės ir valdyti kompaniją prie naujų skaidrumo sąlygų. Lygiai dabar ir darbuotojai. Dabar, kartą per mėnesį aš galiu ten truputėlį pamalti mėnesio eigoje ir po to iškepsiu kažkokią mėnesio ataskaitą ir prasmuksiu ir gausiu atlyginimą gal uždirbsiu bonusą. Tačiau jeigu prie debesų, jeigu yra pastoviai apskaita mano kasdienės veiklos ir yra matoma, ką aš kasdien darau ir kokie yra rezultatai visą kitą, tai automatiškai tai reiškia, kad jeigu aš noriu aš tą malti, tai jau man ta kompanija nėra toks geras darbdavys. Ir tokiu atveju kaip prie tokių skaidrumo sąlygų, tie žmonės, kurie nėra pakankamai aktyvus arba nėra geri darbuotojai, tai jiems atsiranda tam tikrų problemų iš tikrųjų. Iš kitos pusės, anksčiau, kai informacija buvo partijuojama, ją surinkti ir apdoroti gali vadovai ir retai, bet priimti sprendimus. Dabar, kai informacija ateina pastoviai, sprendimų priėmimas hierarchinėje struktūroje eina žemyn. Reiškia, turi atsirasti naujos taisyklės, rekomendacijos darbuotojai, kaip priimti vienokius ar kitokius sprendimus. Visi šneka plokščia struktūra ir panašiai. Kodėl tai yra svarbu? Todėl, kad dabar informacija gali vaikščioti labai sparčiai ir žmonės vietoje gali priimti labai gerus sprendimus, nes turi operatyviai ir visą globalią informaciją. Bet žmonės turi nebijoti priimti sprendimų. Taigi, kaip išnaudoti visą tai versle, kaip išnaudoti kompiuteriją, debesų kompiuteriją, kad jinai realią naudą duotų, o ne kad, žinot, atleidom 3 administratorius, pardavėm arba nepirkom naujų serverių, sutaupėm 500 000 litų per metus, ne čia didžiausia vertė. Norit sutaupyti, rimtai sutaupyti, uždarykite įmonę, bus 0 išlaidų. Taip. Tik informacija turi tekėti, jeigu informacija yra partijuojama, tai mes naudos iš debesų negausim tokios, kokią gautume informaciją būtų kaip srautas. Kitas dalykas, kad turėdami debesis ir informaciją kiekvieną dieną mes galim ir valdyti, ir iš visų taškų mes galim ir valdyti informaciją kompaniją globaliai. Dabar jeigu pasižiūrėsime bet kurios korporacijos įmonės, truputėlį didesnės 100 žmonių įmonės, kokia yra jo struktūra? Tai yra skėtinė, viršų yra vadovas, kažkokie departamentai, skyriai ir panašiai. Dėl to, nes tai prie ankstesnių technologijų tik tai buvo galima suvaldyti, kas vyksta mano įmonė. Tačiau dabar įsivaizduokit, kad mes, kas naudoja Google Analytics. Įsivaizduokit, ne? Net matot, atsidarot ir matot daugybę visų duomenų. Dabar įsivaizduokit, kad jums informaciją pateikinėtų Vilniaus regiono vadovas, taip, apie tai, kokie yra, reiškia, ten iš kažkokių šaltinių, kur atėjo panašiai, taip. Kauno vadovas, Anglijos vadovas ir panašiai. Nesąmonė, taip. Mes norime matyti informaciją ir cloudas mums leidžia matyti informaciją čia ir dabar kokia yra. Ir tai iš esmės iš tikrųjų ir keičia patį suvokimą apie organizacijos struktūrą, kam jinai tokia reikalinga. Kam jinai reikalinga tokia lokalus valdymai, jeigu duomenys pas mus yra globalus ir čia ir dabar. Taip, jeigu mes turime vandentiekį, šiuo atveju turime informacinį vandentiekį, nustokime nešioti informaciją kibirais. Taip? Pritaikykim savo veiklą prie to, kad informacija yra pastovi. Taigi, esminis dalykas.
ieškom sprendimo, kaip padaryti, kad inovacija duotų naudą. Tai reikia atkreipti dėmesį, kad technologija yra svarbus dalykas, bet nepakankamas. Jeigu su technologija neateis naujos taisyklės ir jos nebus įdiegtos, tai ta technologija niekada nebus tokios naujos. Jo, kaip mano vienas draugas pasakoja, sako, nupirkau močiutei mobilų telefoną, atsisakė fiksuoto telefono, nupirko mobilų, bet jinai vis tiek laiko jį pajungusi prie, reiškia, 220 ir jisai guli, tas mobilus telefonas, toj pačioj vietoj, kur gulėjo laidinis. Ar ta technologija mobilaus telefono davė šiuo atveju naudą? Ne, nes nepakeitėm taisyklės. Jeigu taisyklių nekeičiat, nebus jokios naudos iš technologijos. Arba ta nauda bus labai minimali. Taip, kad kai yra sukurtos naujos inovacijos, pirmiausia supraskite, kokias taisyklės jos sulaužys. Nes esu matęs ne vieną inovaciją, nuostabūs sprendimai neegzistuojančių problemų. Taip, kad inovacija pati ar technologija labai dažnai neduoda naudos. Arba duoda labai nedaug. Taigi, tie, kas turite užsirašę savo inovaciją, pasižiūrėkite, perkite per tos 6 žingsnius, pasižiūrėkite prezentaciją, tikrai rasti atsakymą, kodėl jinai galbūt nėra tokia patraukli klientų. Kitas mitas apie multitaskingą. Kas multitaskina iš principo? Kas šiuo metu klauso mūsų, rašo kažką į šitą, dar SMS-ą ir galvoja dar apie ką pietų valgysiu. Taip? Kas gyvenime, taip vienu metu, reiškia, rašo kokį nors e-mailą darbe, čia pat per Skype'ą kam nors atsakinėja ir tuo pat metu Delfyje dar rašo kokį nors komentarą, kad vėl tas vonkė, žinai, kada jinai pasitrauks iš to ekrano. Taip? Multitaskingas yra mūsų kasdienybė. Taip? Plius visos naujos mobilios technologijos ir taip. Kaip pardavinėja, visur tu gali bet ką daryti. Taip? Tai reiškia, vienu metu darysi daug darbų. Taigi, sustarkim, ką vadinam multitaskingu, mes vadinam šokinėjimą tarp užduočių. Nušokimas nuo vienos užduoties prie kitos, tol, kol šitos užduoties dar nepabaigiu. Jeigu aš nušoku nepabaigęs, tai yra multitasking. Pabandykim įsivaizduoti, žmogų rašantį vienu metu, pavyzdžiui, 10 straipsnių. Ten parašė sakymą, ten parašė, tai va čia yra multitasking. Gal straipą, nepasakymą šokinėjimą. Kas yra produktyvumas? Taigi, jau buvo keletas rankų pakeltų, taip? Kaip ten tau sakydavo, ne? Kai aš kažkada mokiausi vairuoti, buvo labai seniai, senas užkietėjęs instruktorius man visada sakydavo, žinok, jeigu viena ranka vairuoja automobilį, o kita ranka gladonėja į bendrą keleivę, tai atsimink, kad abu darbus darai negerai. Atlikime šiokį tokį eksperimentą. Va tie, kurie sėdi priekyje, yra popieriaus lapai. Rezervuota lapas, kuri rezervuota, kitos pusės galima rašyti jo. Visi tie, kurie turit tą pasenusią technologiją kaip rašiklis ir popierius, nusipieškite štai tokią lentelę, labai sudėtingą, kaip kryžius. Taip? Ir ką reikės padaryti? Bent 3 žmonės, kad būtų gerai. Ką reikės padaryti? Kai duosim startą, reikės jums surašyti nuo 1 iki 32 ir visą abėcėlę. Bet pirmiausia raidę, po to skaičių. Arba pirmą skaičių, po to raidę. 1A, 2B, 3C, 4C, 5 ir taip toliau. Taigi trumpai paaiškinti, čia yra, turim 2 užduotis, reikia užpildyti, parašyti 30 skaičius ir visą abėcėlę. Dabar mes multitaskinsim, rašysim darysim vieną užduotį, šoksim prie kitos, darysim vieną, šoksim prie kitos. Pažiūrėsim, kiek laiko užtruks ir kokia bus kokybė. Taip? Pasiruošim? Sekundėlę. Taip, taip. Yra. Nosinė, praleidai nosinę. Taip, su nosiniam lietuviškam raidėm. Su visom. 2 raidės turi būti lietuviškai. Kad būtų lengviau su lietuviškam raidėm. Vat ką reiškia multitaskingas, jau klaidą padarė. Gerai, ar visi pasiruošę? Pagelbėk, kas tai šitą užduotį? Žodžiu, kai pabaigsit, užsirašykit laiką ir pakelkit ranką, laikykit. Taip? Pasirašim, dėmesio, važiuojam. Skaičius raidės, skaičius raidės, skaičius raidės. Beje, Skype'e iššoko žinutė, reikia atsakyti. Galit vardą pasakyti savo?
Netrukdau aš kalbą? Sakė, netrukdau. O jūsų koks vardas? Jau prieš tai. Ne visi žinos. Kadangi yra labai sunku rašyti skaičius ir raides, mes truputį palauksim. Taip. Žmonės, aš suprantu, reikia 64 ženklus ranka parašyti. Kas paskutinį kartą tušinuką laikė per 2 savaitės ranką? O, taip, kokie 10%. Galbūt kai kas jau ir skriptą sukūrėt per tą laiką ir išleido. Minutė prabėgo. Bet tik 32 yra raidės, ne 48 ar panašiai. Prašom, Jau turim ten vienas, lyg tai užbaigė. Mes dažnai, kai darom šitą pratimą, tai žmonės netrusiškas Atsiminkit raidės savo rašo. vaikų ir laikyk iškėlę rankas. Jo. Atsiminkit savo laiką. Kai kam teks pasikartoti, bet jis rašo. Tarp kitko, W yra ir X-as ne lietuvių kalbos skaitis. Jų dar neįteisina. Nu, matyt, baigė. Prašau? 32 raidės. Noriu pasakyti, kad kol nebaigs paskutinis, tol mes nebaigs kitos būtis. Baigė, taip? Nieko asmeniško, bet jūsų vieno laukiam. Baigė. Gerai. Dabar, Koks laikas? koks laikas? Geriausias laikas. 1:08. 1:3. Koks geriausias laikas? 2 minutės 10. Gerai, savo laiką užsirašyk visi, gerai? Ok, tai dabar padarysim... Ar jeigu patikrint kokybę, irgi būtų klausimas, taip? Kaip? 100%. Gerai, dabar padarysime lygiai tą patį pratimą, bet nebešokinėdami. Pirmiausia, surašykite 30 skaičius. Dar nepradėkit, duosim startą. Po to surašysite 32 raidės. Palyginsime laiką. Gerai? Ar visi pasiruošę rašytojai? Sekundėlę, palaukit. Pradedam. Skaičiai važiuoja. Jokie skaipai nešokinėja dabar. Skaičiai iš statuso invisible pasidarom offline. Outlooką iš vis uždarom. Nes e-mailus atsakinėjom 2 kartus per dieną. Aš suprantu, kad daugelis prisigalvoja, kad reikėjo ir man daryti užduotį. Bet dabar jau vėl. Šitą užduotį galima pasunkinti, pavyzdžiui, dar 3 kolonėlę surpelę, ką reikia užpyti. Rutuliukus, trikampiukus. Kuo daugiau užduočių, tuo didesnis gali būti skirtumas. Turim laiką 44. Mes turim 49. 43, nu taip. Prieš tai buvo kiek? 2 minutės 10, dabar minutė. Pagerėjimas, ne? Visi baigė? Tai ką, gal paplokim tiems, kurie pagerino. Taigi mes matom, kad multitaskingas, nepaisant to, ką apie mums apie jį pasakotų, iš tikrųjų nedidina efektyvumo. Daugelis technologijų mus tik labiau multitaskinga. Įsivaizduokime, mes turim 3 užduotis. Čia mes multitaskinam labai smulkiai, bet yra 3 užduotis. Taip, reiškia, po 3 savaitės kažkokiam projekte. Mes galime atlikti pirmuoju būdu. 3 projekto A užduotis, projekto B užduotis, projekto C. Aišku, dažniausiai mums neleis to daryti. Pirmiausia, biškį padirbsime prie A, po to prie B, po to prie C, vėl prie A. Atrodytų, kad mes nieko nepraradome. 3 užduotims skyrėme 9 savaitės. Bet projekto A toliau tęsti
vietoj to, kad galėtumėm po 3 savaičių tęsti, mes galėjom tęsti tik po 7 savaičių. Dar kitas dalykas, ar iš tikrųjų šokinėjant mums užtruks tiek pat laiko, kiek nešokinėjant? Mes ką tik atlikom eksperimentą. Ne. Kai jūs rašot ką nors ir jūs nutraukiat pusei valandos, grįžtat po pusės valandos, pirmiausia, ką reikia padaryti? Perskaityti, kas parašyta ir pirma reakcija būna, koks, priklausomai nuo jūsų mėgstamos kalbos, 3-4 žodžiai nelietuviškai dažniausiai visą šitą parašė. Taip, kaip programuotojai sako, grįžus prie pradėto rašyti kodo visada sunkiausia apsispręsti. Yra paprasčiau perrašyti kodą iš naujo, bandyti ištaisyti ant tas pastebėtas klaidas. Taigi pasižiūrėkim, kada projektai realiai baigėsi, kaip mes šakinėjame. Kada baigsis projektas C, geriausia atveju. Ir projektas A. Po 7 savaičių. Projektas B. Po 8. Čia jeigu nėra šokinėjimo projektų. Vakuminiam sąlygom projektas, reiškia, A vėluos, B vėluos, C bus trečiasis projektas bus padarytas. Tai tuo laiku, koksai buvo planuotas. Tai čia idealiom sąlygom, vakuminiam, kur paprastai versle nebūna. Bet pasižiūrėkime, ką dar technologijos gadina. Na, kuo anksčiau pradėsim, tuo greičiau pabaigsim. Čia yra iš kalno atėjęs įsitikinimas, anksčiau atsisėsi, anksčiau išeisi. Bet projektinėje aplinkoje tai neveikia. Judam tolyn. Na, kas atsitinka, mes šitą įdėsime savo prezentaciją Common Sense, galėsit pasižiūrėti, bet iš principo mes multitaskinam, darom kelias užduotis, lygiagrečiai užduočių atlikimo laikas ilgėja, ateina naujos užduotis, plus multitaskindami pridarom klaidas, reikia grįžti. Ir tam tikrų metų pas mus tiek atvirų užduočių vienu metu, kad žmonės kartais sako, aš einu namo, nes čia darbe negaliu dirbti. Kodėl taip atsitinka? Iš vienos pusės mes norime būti gerais darbuotojais, dėl to turime fokusuotis į savo konkrečią šiuo metu atliekamą užduotį. Tai reiškia, mes turime nustoti multitasking. Ką reiškia nustoti multitasking? Išsijungti Skype. Wow, tokia krūta technologija šiai iš mūsų. Negerai. Taip? Iš kitos pusės mes turime būti geri darbuotojai ir nesiųsti savo kolegų į Peru, kai ateina vidurėt, reiškia, užduoties kažko pasiklausti. Dėl to mes tęsime multitasking. Taip, ir dažniausiai rezultatas yra nepasitenkinimas darbo ir ačiū technologijom, jos tą multitaskingą labai didelį. Tai, kas vyksta su jumis, su manim kasdien darbe, tai nėra tiesiog kažkoks asmeninė mūsų bėda, tai iš tikrųjų tam tikras konfliktas, kuris egzistuoja ir jisai liečia mus visus. Taip, ir tai nėra, jūs dėl to nekalti, kad tai vyksta. Jūs dėl to nekalti, kad vyksta toksai konfliktas. Taigi, multitaskingas tikrai nedidina produktyvumo, pasižiūrėkit. Jeigu multitaskinat, jūs vėluojat. Beje, žinot, kas yra didžiausi multitaskintojai organizacijų? Vadovai. Tai tik patys multitaskina, kitus multitaskina. Kas vis dar mano, kad multitaskingas gerina produktyvumą? Ok, vadinasi, mitas yra paneigtas. Galim keliauti prie kito. Yra manoma, kad verslo informacija turėtų būti konfidenciali. Būtinai. Pažiūrėsim, ar taip yra iš tikrųjų. Visa verslo informacija turi būti konfidenciali. Vis pirma, sutarkim, ką mes vadinam verslo informaciją. Sutarkim, kad tai yra kažkokie duomenys, kurių pagrindų galima padaryti sprendimus ir tie sprendimai priveda prie veiksmų. Kad tam tikri duomenys, kurie lemia sprendimus ir veiksmus. Tai yra verslo informacija. Taip? Ir kas yra konfidencialumas, tai yra tam tikras, mes apribojam prieigą žmonėms prie tos informacijos. Taip, tai yra pagrindinis, aišku. Iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėt, 19 amžiui, 20 amžiui net, iki 20 amžiaus pabaigos neretai, kai jie žinau kažką, ko kiti nežino, buvo konkurencinis pranašumas, nes informaciją tu galėjai ilgai išlaikyti paslėptą. Dabar su internetu, tu dar nespėjai pagalvoti, o tai jau yra internete. Visą
Visadagi pasigūliname, ne? Pažiūrėtume, tai ką mes sugalvojame, čia mes pirmieji taip padarėme. Todėl esminis dalykas, konkurencinis pranašumas yra tie, kas greičiau keičiasi. Taigi klausimas yra, kas laukia tos organizacijos, įmonės, kurioje vienas departamentas slepia informaciją nuo kito departamento. Vienas vadovas nesako kitam vadovui, reiškia, kokie yra duomenys, kokie yra informacija. Ar būna tai? Pas ką į firmose tai pasitaiko? A kuris dirba? Kuo tai baigėsi organizacijai, mes suprantame. Taip? Bet pasižiūrėkime, kas vyksta realybėje. Dar šiais laikais konkuruoja ne tik kompanijos tarpusavy, bet pačios tiekimo grandinės tarpusavy. Tiekimo grandinė tai yra eilė kompanijų, kurių rezultatas yra tai, ką mes nusiperkame. Taip? Kažkas pagamino, kažkas tiekė. Tai tam, kad jie galėtų, tai greitis, kuriuo yra pagaminama ir tiekiama, tiesiogiai yra priklausoma nuo to, kaip greitai juda informacija per tiekimo grandinę. Geras pavyzdys, reiškia, šiek tiek nukrypstant, kad technologijos duoda naudą. Mums parodė su iPadu, kad liko 5 minutės. Pažanga palyginus, jeigu būtų ant popieriaus parašyta. Deja, bet nuo to laiko neprisidėjome. Gerai, na, kuo arčiau, kuo toliau nuo pradinio informacijos šaltinio tu esi, tuo didesnė tavo paklaida. Judam tolyn, mažmenininko dilema atiduoti informaciją, pavyzdžiui, daugelis tinklų Lietuvoje nesidalina savo pardavimo informaciją su tiekėjais. Kiek jie parduoda tų produktų? Kodėl? Nes tai laikoma komercinė paslaptim. Bet tai neužtikrins. Įsivaizduokit, jūs vandens tiekėjui nesakysit, kiek suvartojot vandens. Kuo tai baigtis? Mes nesakom, bet yra skaitliukai, bet tarkim, kad... Taip? Iš tikrųjų, konkurencija vyksta tarp jau dabar neatskirų įmonių tiekimo grandinių. Dėl to esminis dalykas, jeigu norit išlaikyti konkurencingumą savo grandinės, jūs turite dalintis informaciją su partneriais. Taigi reikia nepamiršti, kad tiekimo grandinė mes esame ne vieni. Nesam amatininkai, kurie nuo pradžios iki galo puodą įžaidžiam. Kitas dalykas, kad izoliacija tai yra pats blogiausias scenarius. Jeigu aš esu izoliuotas, kad nežinau nieko apie mano partnerius, kiek jiems reikia gaminti, tai nieko nežinau, kad tiekėjus vėluoja ar ne. Kaip dažnai įsispręstų, kaip mes dažnai galėtume teisingai sureaguoti, žinodami, kad tiekėjai, kurie mums turi tiek vėluoti. Mes žinom tik tada, kai įvyksta deadline'as, kai jis nepristato. Kaip mes galėtume pakeisti savo veiksmus, korekcinius, jeigu būtume žinoję 2 dienas prieš. Taigi, iš principo, pasižiūrėkime, kas dedasi IT technologijose. Pokyčiai vyksta taip greitai, kad kai kurie sako, net neverta patentuoti tai, ką sukūrė. Nes po 6 mėnesių tai yra tiesiog moraliai pasenęs seniena ir yra nereikalingi. Pokyčių greitis yra didesnis konkurencinis privalumas. O tam, kad greitai keistis tiekimo grandinė, reiškia dalytis informaciją. Na, gal pereikim prie paskutinio mito, žiūrėjau, mes nespėjom. Paskutinis mitas yra apie tai, kad žmonės priešinasi pokyčiai. Tikrai? Taigi jūs ateinat su nauja idėja pas save į kolektyvą, sakot, Kebra, siūlau dirbti kitaip. Ką jie sako? Kokia gera idėja. Jau kokia gera idėja. Kodėl tu siūlai nuo pirmadienio dirbti kitaip? Pradedam nuo šiandien. Tokia patirtis. Bet mes ateinam su tokiu ilgu sąrašu pliusų, taip? Nepaisant to sąrašo vis tiek, reiškia, kažkodėl priešinamasi tam, ką mes siūlome. Kodėl taip atsitinka? Nes jie stabdžiai ir durniai, taip? Taigi dabar padarysim labai trumpą pabaigoje simuliaciją, mes jums pasiūlysim vieną pokytį, tai yra užlipti kalną. Taip, įsivaizduokim, pokytis yra, prilyginkim pokytį lipti kalną. Aš pabūsiu jūsų asistentu. Taip, Mindaugai, aš tau siūlau pokytį, lipti kalną. Nu, aš tiesą sakant, tai ne tai, kad kalno nematau, bet ir prasmės nematau, kodėl turėčiau lipti ant to kalno. Nu, prasideda, kaip kalnas nuostabus, geras vaizdas, nu tiek to, aš padėsiu aukso puodą ant kalno, va, dabar jau verta lipti. Jo, bet aš skaitau jūsų mintis ir galvoju, kad tai, galbūt tas aukso puodas yra ant kalno, bet mes juk nesam alpinistai, taip, neturim pasirinkimų ir panašiai, galim lipdami susižeisti, kristi, dėl to, žinai, nėra mūsų neįvykina, tai tas yra aukso puodas. Gerai, padarysim jum marmurinius laiptus. Išlyginom, nebėra rizikos. Lipi?
Nu, tiesą sakant, nelabai, nes man ir čia visai gerai. Aš suprantu, nesikeisti irgi yra gerai, yra savi privalumai. Bet nepamiršk, kad ne tik undinė yra apačioj, yra ir krokodilas, kuris gali ką nors atkast, nukast, įkast, taip? Iš tikrųjų, jeigu čia dabar atsirastų tikras aligatorius, tai aš manau, jūs nelauktumėte tų likusių 2 minučių pranešimo pabaigos ir visi per tas atidarytas ir uždarytas duris mes matome. Ir tai mums padėtų iš tikrųjų užlipti tą kamerą. Taigi, nesikeitimas irgi turi savo minusus. Dėl to, kai mes padavinėjom pokytį, kai jūs norite įtikinti su inovacija, su bet kuo, savo kolegas, klientus, vadovus keistis, iš tikrųjų, pirmiausia, mes dažnai šnekame apie naudą. Ar visada šnekame apie naudą tam, kurį norim įtikinti, ar pirmiausia šnekame apie naudą savo. Bet jeigu nešnekam apie jo naudą, pamirštam kitus dalykus, kad nesikeitimas irgi turi savo privalumų. Reikia jo sumažinti. Reikia parodyti, kad nesikeitimas turi ir tam tikrus aligatorius. Pokytis turi savo rizikas. Gali eiti paslysti, sulūžti. Tačiau dažniausiai mes iš tikrųjų pardavinėdami, kas dirba pardavimuose, tai mes dažniausiai fokusuojamės tik tai į tos pliusus. Taip? Ir po to stebimas, kad nepaisant tų pliusų, vis tiek mūsų pasiūlymą atėjo. Bet žmogus vertina ir, kaip mes minėjome, kokie jam pliusai iš to, kad jisai nesikeis, kokios yra rizikos, jeigu keisis, kokie minusai. Dėl to labai svarbu pasižiūrėti visus 4 aspektus. Nesvarbu, ką jūs norite įtikinti. Savo draugę nueiti šiandien į filmą, jinai mato riziką, kad po filmo gali po to ir reikia arbatos gerti ir panašiai. Arba tai galbūt privalumus, taip? Žiūrėkit, kaip tą pateikti. Taigi, jeigu pasižiūrėtumėte ir pabandytumėte prisiminti paskutinį savo kažkokį pardavimą, ką pardavinėjo per komercinę, ar šiaip ar idėją kažkokią, ir pereitumėte per šitą tuos why change, why not change, plius ir minus, tai tikrai rastumėte atsakymą, kodėl nepavyko. Taip, dar vienas liko nepaliestas mitas, jūs rasit mūsų prezentaciją, bet iš tikrųjų žmonės nesipriešina pokyčiam. Jeigu mes neparodėm jiem naudos, nesumažinom rizikos, žmonės visada vertina pokyčius. Žmonės per daug protingi, kad šiaip priešintis. Taigi, 4 mitus iš 5 paneigim, vienas liko nepaneigtas, bet ne dėl to, kad mes jo nesugebėjom paneigti, dėl to, kad nespėjom to padaryti. Tada tikrai padarysim tinklaraštį Common Sense, kurį tikimės jūs ateisit paskaityti, galbūt jau šį vakarą. Ir pabaigai, iš tikrųjų, neriu. Nesvarbu, ką mes sakėm, netikėkit, ką mes pasakėme, tik todėl, kad mes pasakėm čia su kostiumais, su užrašyta speaker. Tai visada išnaudokite tai, kas ant jūsų pečių. Galva ne tam, kad į pilvą neprilytų. Visada uždavinėkite tą klausimą. Really? Ar tikrai? Išnaudokite smegenis ir use common sense. Nes dažniausiai common practice is not common sense. Ačiū labai.